Labą dieną. Jūs matote, kaip galima švęsti ir skaniai valgyti, skaniai ir sveikai. Siūlau patiekalus jonams. Tai mūsų studentų maisto šventės darbai. Viskas iš daržovių, vaisių, be cukraus. Ir rimtesni patiekalai tokie kaip burokėlių karpačio, čia jau jie su sojų sūriu. Ir varškės užkandėlė, užtepėlė. Reiškia, ne vien veganam patiekalai ir naminė kapta duona apibarstyta labai naudingomis sėklomis, labai gražiai papuošti ir pjaustyti vaisiai. Čia veganams jau galima valgyti, nes yra sušiai grinai iš daržovių, homeopatiškai paruoštas vanduo įmerkiant įvairius augalus ir taip pat mineralus. Ir vėl picos, bet baklažanų picos tik su trupučiu sūjų, kai kurios su sojų. O čia pačiai riešutai su aliejum ir juos galima kabinti daržovėmis. O čia dviese katedroje ir aš laikau puokštę, kurią galima valgyti, kurią padarė. Šventė nebūtų šventėje, nebūtų šokama. Nebūtų valgoma daug daržovių patiekalų su truputį imunoglobulinų trikota. O čia įvairiausi suktinukai daržovių, kai kurie galbūt su ryžiais, įvairios pjaustytos daržovės, nuostabios, nuostabios. Jeigu norit, imkit, dėkitės visų daržovių salotų, aš taip manau, turėtų jonų stalas atrodyti su žaliaisiais kokteiliais, nes su alkoholiu rasų šventės mes galime persikeisti. Mes galime susimalti įvairius mūsų saldėsius ir valgyti, tai irgi viskas be cukraus, o natūralios maltos daržovės, gal dalis ir rytų tų daržovių, datulių, razinų, kai kuri dėta vos vos medaus. Žaliuosius kokteilius tik kitokio dalyko paruošė ir mūsų mokiniai, LSMU gimnazijos moksleiviai kepė duoną, darant lapų, nes buvo ekologiškai liepiama paruošti produktai. Ir vėl iš arčiau jūs matote tą droštą nuostabę puokštę ir baklažanų picas, kurias galime suvalgyti. Ne tik tai sveiko maisto šventė, į visas šventės turime ateiti taip, kaip moko mūsų katedros, nuostabusis kolektyvais, metų iš metais, metų iš metais. Ir dar stokite būtinai mokytis maisto mokslą ir maisto saugą, dalyvausite šventę.